lėktuvas spalvos antras dienos sigalinį. Interesting, I said, no. Nothing special, yeah. Nothing special. But, yeah. Tai, kas vyksta dabar aplink mus ir kas tikrai mūsų nedžiugina ir prigožina ir kiti dalykai, jie reikalauja, kaip galima greičiau turėti visą tai ne tik tai ant popieriaus, bet ir realiai. Manau, kad tikrai einame teisingų kelių ir turime daugiau judėti, turime atsikratyti viršsvorio ir kitų dalykų.